mes esame centrinėme skubios pagalbos skyriuje. Kodėl tai yra centrinis? Todėl, kad per pastaruosius 2 mėnesius teko skubios pagalbos skyriaus personalą ir pačias patalpas, vadinkime taip, padvigubinti arba tiesiog padalinti per pusę. Ir būtent šioje erdvėje atvyksta pacientai, kurie turi mažesnę riziką, vadinkime taip, sirgti koronavirusinę infekciją. Čia patenka didžiausias srautas pacientų Šiaulių regiono. O sekančiame skubios pagalbos skyriuje, prie kurio prieisime vėliau, atvyksta pacientai, kurie turi didesnę riziką sirgti tą koronavirusinę infekciją. Lietuvoje koronavirusinės infekcijos atsiradimo momento pacientų srautas reikšmingai sumažėjo, bent 50%, kas iš tikrųjų tam tikra prasme mūsų kasdienybę palengvino, bet atsirado begalės kitų darbų, tai yra planavimo, organizacinio, visas personalas turėjo daug ko išmokti, naujo, kaip elgtis su ta liga, kaip pasiruošti, kaip naudotis apsaugos priemonėmis, apgalvoti procesus, juos išbandyti, juos keisti, tobulinti. Tai buvo kasdienis darbas visos komandos iš esmės. Bet pacientų kiekis reikšmingai yra sumažėjęs. Ir nuo pat pradžių atsiradimo ligos jis po truputį grįžta į pradinę skaičių. Kokios nuotaikos karantino metu pas jus skubios pagalbos skyriuje? Ką? Puikios nuotaikos. Puikios nuotaikos? Taip dirbti lengviau. Su gera nuotaika dirbti lengviau. Bet ar nesibaiminat vis dėlto to koronaviruso? Dabar jau ne. Pradžioj taip. Pradžioj taip? Dabar ne. Dabar įpratom ir atrodo, kad tai mūsų kasdienybė ir kad tai buvo ir kad tai bus visada. Ar ne? Toks jausmas, bent jau man. O kas sunkiausia šiandien? Šiandien labai daug pacientų. Labai daug ir sunkių pacientų ir apskritai daug pacientų. O su kuo tai galite sieti? Prašau? Su kuo tai siejat, kad šiandien daugiau Na, būtent? turbūt, kad žmonės atsipalaidavo, nebebijo koronos jau ir jau pradėjo kaip įprastai. Kartais ir dėl menkų sveikatos sutrikimų važiuoti į priėmimo skyrių. Karšta, trūksta oro, galvas pradeda svaigti, trūksta deguonies. Nu, vat, sunku su tom aprangom, iš tikrųjų. Bet nėra ką daryti, o dienų būna visokių kartais, ir mes labai pavargstam ir piktesni būnam, bet šiaip stengiamės būti pozityviai. Už šių užuolaidų vyksta gana aktyvus darbas, bene aktyviausios skubios pagalbos skyrius, tai yra pirminės būklės įvertinimo vieta. Tai jeigu pacientas atvyksta skubios pagalbos skyrių, tai jis būtinai turi patekti čia ir tada prasideda visa kelionė pas mus. Čia yra slaugytojų darbo zona ir čia yra skiedžiami vaistai, ruošiami medikamentai, tvarslava, tiesiog mūsų kasdieninis darbas. Dar daug dabar tų iškvietimų yra šiuo metu? Daug iškvietimų, daug ir įvairūs irgi iškvietimai. Ir šiaip su nusiskundimais aplamai, ir su temperatūrom, ir taip, ir su krūtinės, ir su galvos svaigimais, visokie kaip ir būdavo. Bet kaip ir padaugėja iškvietimų yra. Jeigu mes jau žinom, kad kažkas įtariama yra dėl koronos, tai mes velkomės tada kostiumą, viską jau specialiai. O jeigu važiuojame į taip iškvietimus, tai vis tiek važiuojam su chalatais ir su diskais ir su kaukiam. Jeigu lygintumėm prieš karantiną ir per karantiną, kaip atrodo tas jūsų darbas, ar jisai kažkuo skiriasi? Nu kaip, darbas gal sunkiau, todėl kad reikia ir apsivilkti, ir su kaukiam važiuoti, ir diskus arba akinius dėtis jau yra. Jau vien tas yra sunkiau, ta visa apranga ta visa kitokia yra, jau vis tiek daugiau turi ir saugotis, ir žiūrėtis, nes nežinai, kaip nuvažiavęs, ką gali rasti kiekvieną. O kaip jūsų artimieji, ar paprastai išleidžia dabar jūs į darbą? Turi išleisti, reikia vis tiek, nieko nepadarysi, vis tiek turim dirbti kiekvieną savo darbą ir aišku, geriau, kad nebūtų tokių ligų, bet nieko mes pakeisti negalim. Stengiamės saugotis
ir save ir kitus saugoti. Nu, mažutė duoti dabar rankytę. Nereiktų iš viso statyti. Tai o kaip dabar aš padarysiu, kad nereiktų jums skausmą nuimti be kateterio? Ką? Sušalsiu. Ne, Ir išalkusi. nu jau pamaitinti neturiu kaip. Nu, tai va, štai.